Nu, šiandien yra penktadienio rytas ir karočią mes nežinau, ką mes čia darysim, blėt. Jokio plano kaip ir nėra, blėt. Jokio plano kaip ir nėra. Blėt, pizda apsivėmiau, mahu, nuo to, blėt, cizu, blėt. Einu, mahu. Blėt. Blėt. Tai va tokis va prikolas, nah. Jau galima būtų keltis padirbėt, bet bratanas dar miega. Ir aš kažkoks sudūtas, tai galvoju, dar reikia pamiegot, karoči. Va tokis vat prikolas.